Drew Beauty – protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty – Wise Unisex – jai ir jam. Duok paskambint. Duok paskambint. Ne, nu, duok paskambint. Sveiki visi du TV kanalo žiūrovai, mano vardas Timūras, jūs žiūrite laidą Duok paskambint. Šiandien man yra didžiulė šventė, nes pas mane studijoje Juozas Statkevičius, čia net nėra ką pasakyti. Malonu, sveiki. Juozai, labai man netikėta didžiulė staigmena, kad sutikai ateit pas mane į laidą. Ir kadangi laida yra tik apie telefonus. Ta staigmena dvigubą, todėl kad aš nesinešioju telefoną. Bet man atrodo, tau didžiausia staigmena. Tu nesinešioji telefoną. Ne. Tu dabar laidą, esi be telefono. Į laidą ateinu visada be telefono, todėl kad aš turėjau liūdnos patirties ir vieną kartą po vienos laidos mano telefonas dingo. Tai taip, kad aš telefoną niekada nesinešioju. Jokią laidą. Nes paprastai palieki ją striukį, tą telefoną, arba kur nors ten prie kuprinės ir staiga jo nėra. Nu tai o ką man skambintų, kad nervuotųsi ir taip toliau. Ir aš jau, kad telefonas nemaišytų, aš pasiruošęs jums šnekėt. Hebra, bus labai įdomi laida, nes į laidą apie telefonus ateina svečias be telefono ir taip dar nėra buvę. Ok, man jau įdomu. Ir man labai įdomu. Bus įdomu, kaip čia viskas baigsis. Dar prieš tai tada. Tai tu dažnai taip telefono nesinešioji, kažkas jį dabar turi iš esmės. Jo, pažiūrėlė, telefonas. Bet žiūrėkit, labai paprastas dalykas. Nu, kodėl mes turim būti tokie pririšti prie to telefono? Aš tiesiog, nu, mes kalbėjome su tavimi, kad kai tik eini į tualetą, visada paskambina telefonas. Kam nėra buvę? Kaip tik eini į dušą, visada paskambina telefonas. Tai mum reikia šiais laikais išmokti elgtis be telefono. Nes, okay. Nu, neįmanoma visą laiką bus tuo telefonu. Nu, jisai kažkoks tai, ar jūs nepastebėt, kad mes kažkokia vergai tą telefoną. Kažkokia ir neurozė biški vyrus. Baigėsi, tas nepažiūrėjo, tas neatsakė. Bet kaip gera, tu pabandyk, kad nors palikti pusvalandžių telefoną, kažkoks kaifas. Okay. Ir dar didesnis kaifas jį atrasti ir paskui ten 250 žinučių ir tu... Toks jo, tada visiems reikia atrašyti. Juozai, bet tada man klausimas, esminis, žiūrėk. Jeigu telefoną tu mėgsti padėti nuo savęs ir nuo jo atsiriboti, kaip tada nutinka tavo visa vasarinė šita storių ir nuotraukų jau legendom tapus ir reiškia visą tą tiradą? Nes iš paplūdimio reportažai ar iš visų kitur? Paplūdimi, tai ką, tai vat aš tada nedirbu, tai tu gali neštis telefoną, tu gali fotografuoti, tu gali ten kažką tai daryti, bet taip. Šiaip tai... Nu, gal tai patrodo, dėl kad aš kartais, žinai, aš pasakysiu, aš kartais labai toks artistas, aš padarau viską per vieną dieną, pasikeičiu 5 kepurės, pavyzdžiui, ten terasą kur nors, ir paskui aš šitą gal tiesiog šiandien. Tiesiog dėliuoju, okei. Okay. Aš kartais, žinokit, aš galiu savaitę nieko nedaryti, o turėti medžiagos, pavyzdžiui, mėnesių laiką. Geras. Man labai, pavyzdžiui, aš niekados nerodau, kad aš va ten, žinai, kitas, o aš einu į restoraną, nes irgi tokia patirtis buvo. Vieni žmonės pasakė, kad mes išvažiavome į restoraną. Iš Italijoje buvo, išvažiavo į restoraną ir taip toliau. O kiti pasakė, mes jums norim atsiųsti vaisių krepšelį, ar ne? Aha. O ten pasirodo kažkokie chuliganai, žinai. Jie pasakė adresą, jie tipo atsiunčia tą vaisių krepšelį, tas vaisių krepšelis atsirado, bet jie išdaužė langą, viską pavogė, kas buvo. O jie tuo tarpu dėjo Instagram'e, kaip fainai jie sėdi restorane ir taip toliau. Taip, kad telefonas daro ir daug žalos. Taip, kad aš, okay. Pavyzdžiui, jeigu aš kelionėj rodau, kad aš kelionėj, tai žinokit, kad aš jau senai sugrįžau. Rimtai, netgi šitaip. Tai, bičiuliai, čia yra kažkas neįtikėtino. Aš visada žaidžiu, man įdomu tas žaidimas ir aš, pavyzdžiui, niekada nesužinosiu, pavyzdžiui, ten, kada, kas, kur, kas vyksta iš tikrųjų. Ir jeigu aš rodau, kad aš šiandien vonioju, tai aš senai jau tas buvau. Čia yra unikali patirtis, man bent jau tai tikrai, nes aš tikrai buvau įsitikinęs vėl pagautas tų, reiškia, žinai, įsivaizdavimo spastų, kad Juozas yra labai aktyvus socialiniuose tinkluose ir jau kai deda, tai ten realiai ir yra. Ir esam prigauti. Aš esu tiesiog artistas, man patinka taip daryti. Supranti, nu kas tai būtų, jeigu taip vat, iš tikro ir vat, dabar ir šiandien ir taip toliau. Būtų neįdomu. Jo, aš suprantu. O dar kartais dalykas labai yra, ką aš visiems linkiu pasitikrinti, todėl kad kartais tu padarai, pasižiūri po dienos, nu žinai, kaip būna, bet pavyzdžiui, iš karto padarai, atrodo labai faina. Ant emocijos atrodo gerai. Pasižiūri po dienos ir atrodo, kad ai, neverta, ar ne, kažkoks tai nesąmonė. O kartais pažiūrėjau, Jėzų, kaip juokinga. O tada neatrodė taip.
Tai tas vat, patikrinimo momentas, aš nežinau, aš visur tai, tai darbe taip darau, pastikrinu, kad visą laiką duodu patiekalo ataušti, o tada jau, tada žiūri, ar gerai. Gerai. Tiesiog, man atrodo, yra visi skirtingi žmonės, vieni gyvena su telefonu, kiti miega su telefonu, aš nežinau, man kartais tas telefonas, tai yra tiesiog, vat norisi jį, žinai... Paslėpti ruškast. Tai kadangi gan nesamoningai prasidėjo mūsų laida, aš dabar sugalvojau, kaip mes išspręsim tą faktą, jog Juozas atėjo be telefono. Aš tai manau, kad tu visai nesijaudink, laida bus nuostabiausia ir puikiausiai žiūrima, šitą aš jums galiu garantuoti. Aš irgi galiu garantuoti, bet aš sugalvojau, kad mes padarysim taip. Paimsim mano telefoną. Taip, ir aš skambinsiu tavo mamai, pavyzdžiui. Kodėlgi ne? Kodėlgi ne? Kodėlgi ne? Mano, aš nežinau, gažinu, mano... Mama, iškart pažins mano balsą, galiu garantuoti. Gali būti taip, kad jinai tiesiog išmes savo telefono aparatą, nes jinai, bus, jinai tikrai nesitikės, kad... Beje, nes jinai, kai skambins, jai rodys mano numerį, mano vardą, ir atsiliepia Juozas Tatkevičius. Ir... Žiūrėk, kad ar jis nukit dar gausiu nuo ko nors. Ne, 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 aš net... Ne, šitą mes galim praleisti, tikrai to nebus, bet... Man labai patinka pastatyti tave į tokią situaciją, kur viskas gaunasi šviežiai ir nauja. Labai gerai. Man irgi patinka, nes to dar nėra buvę. Gerai, mano telefonas yra čia. Gerai. Pirma užduotis pas mus tradiciškai būna skambutis draugui, kur reikia paskambinti žmogui ir užduoti elementarų klausimą, į kurį žmogus dažniausiai žino atsakymą, bet tiesiog per minutę, kad atsakytų. Čia bus įdomu tai, kad tu paklausi, kokia Lietuvoje valiuta šiuo metu yra. A, aš manau, bus pakankamai sunku. Ypač mano mamai, kai supras, kad čia tu. Pabandom? Vandom. Pabandom. Tik mano mama yra šiuo metu Vokietijoje, aš nežinau, ar jinai... Gal jūs vokiškai paklausi? Entschuldigung Sie bitte. Rimtai? Jokauju, nereikia. Jei bus iš visų stresas, o kam? Tai skambink ne mamai, skambinkam nors arčiau. Nu, kam tu dabar ją nervuosi? Gal nesėti gerą kavą ir ką? Aš geriau pakišiu savo žmoną dabar. Na, va, labai gerai. Bus gerai. Labai bus gerai. Ok, draugai, pirmoji užduotis pas mus laidoje vis dar yra skambutis draugui, bet šį kartą skambutis bus iš mano telefono, mano žmonai, bet kalbės Juozas. Ir mano žmona tikrai dabar net nesitikė, kad jai skambins Juozas Statkevičius. Nu, davai, pažiūrim, labai įdomu. Aš čia paskambinu. O kaip jos vardas? Agnė. Agnė, ok. Čia garsiakalbis, Juozai, prašau. Alo. Alo, labas Agnė, čia Juozas Statkevičius trukdo. Sveiki. Kaip laikotės? Ačiū, puikiai. Ar matėt mano naujausią kolekciją? Ne, dar nespėjau. Nu kaip taigi, jūs tokia modistė ir dar nepažiūrėt kolekcijos, ar nemokat prisijungti per... Kiek įties iš šviesiai? Neturiu prisijungimų. Neturit, ar ne? Jūs suprantat, kur aš, kur mes papuolėm? Ar jūs žinot, kodėl aš jums skambinu? Net neįsivaizduoju. Todėl, kad aš užėmiau jūsų vyro vietą laidoje. Aš skaidavau. Ne, jokauju, jokauju, nesigazinkit. Nesigazinkit, aš atėjau į laidą be telefono, laidą su telefonu, tai žodžiu skambinu tiesiai iš jo telefonu. Taip. Visai nieko gavosi. Nu, kaip jūsų nuotaika nieko nesakot? Labai puikiai. Nu, tai labai gerai, atsiprašau, kad... O, fantastika, fantastika, šaunuolė, va kur, kur žmogus, va kur grožis, va kur žmogus ilsisi. Aha. Tik kitą kartą, kai dėsės kaukę, žino, kad dar daugiau kaukę suveiktų, telefoną mes kur nors iš viso ir užmiršk viską gyvenime, kada kaukę atveido, tai dar daugiau padeda. Čia mano patarimas. O, gerai, gerai, būtinai pasinaudoti. Nes su pati, žinai, kai jau telefoną paimė, tai jeigu eini į toletą, tau būtinai skambina, jeigu eini į dušą, visą laiką skambina. Tu pati, žinai. Tai va, tai va dabar tu kaukia užsidėjai ir mes tau skambinam, čia padėjai. Nu ar ne taip? Bet kaip jums, tai vis tiek visada ragelį galima. Bet čia vyras tavo skambina, taigi to nu, jo. Nu tai ir vyrui reikia visada ragelį. Teisingai, ne? Teisingai. Šaunolytė, klausyk, atiduodu jau dabar viskas tavo meiliai. Nu gerai, ačiū labai. Į sveikatą. Tai klausyk, ar įsileisi mane į namus po šitos staigmenos, ar ne visai? Įsileisiu ir vakarienę paruošiu. Labai gerai. Aš nuok, nežinau, kuo baigsis filmavimas. Gali būti, kad Juozas net į svečius užsimanys. Tai tu žinok, to brangesnio šampano nuvažiuok. Staigi, kol dar galim. Ne, kažką. Labai paprastai. Klasika. Labai gerai. Nieko tai, nereikia plauti. Jo, bet žinok, rimtai, Juozas atėjo be telefono ir sako, paprovokuosiu. Labai kol kas viskas įdomi gaunasi. Tai šaunuolė. Šeimai gėdos nepadarėjai. Gerai, geros dienelės, iki. Iki.
Laimingai. Aš galvojau, prigausim, bet žiūrėk, su klientais bendrausi pratus. Niekiek nepasimetė. Labai puikiai. Nu ką, žmonelės prigauti nepavyko. Juozai, bet man šiaip vat įdomu paklausti. Tai, koks buvo tavo pirmas telefonas ir kokia atsiradimo istorija? Oi, kodėl tu jį pirkai? Žiūrėkit, aš telefoną mobilųjų... Jeigu jūs dar žinot, modelių namai turėjo tokią labai mandrą parduotuvę, čia buvo turbūt kokie 88 metai, aš nebeprisimenu. Tas telefonas, aišku, buvo nepaprastai sunkus, Motorola. Galėdavai su juo paskambinti, kad atsidarius langą, nes tokiu tik būdu jis kabindavo ir tai tik tai mama ir taip toliau į paprastą telefoną. Nešiodavausi šį celofanę maišelį, nes bijau, kad jis ten nesušlaptų ar kas nors ir galiu pasakyti, kad modelių namuose apačioj buvo mašinų parduotuvė ir kažkoks ten komisas, ne va tai, labai, va, jeigu jūs žinot, kur yra dabar dviejų brolių parduotuvė. Taip. Tai va ten buvo tokia labai jau madinga kavinaitė, aišku, ten būdavo kooperatyvinė, aišku, buvo kava, arbata ir visokie gėrimai, bet iš maisto, tai kaip dabar atsimenu, balto batono riekelė, daktarų dešra ir ten majonezo taškelis arba kečupo taškelis. Tai čia buvo jau didžiausia užkanda. Tai apie ir... kokią prabangą mes kalbam? Įsivaizduokit, kelinti čia metą. Jo. Čia, taip, jum atrodo, kad čia iš vis iš kosmoso kažkokio, bet iš tikrųjų taip ir ateidavo patys madingiausiai Vilniaus žmonės. Ir aš galiu tik vieną pasakyti, kad dar tada buvo toksai, nu, tas vadinamas kriminalinis pasaulis, taip. Ir buvo tokie tos visokios grupuotės ir taip toliau, aš nežinau, kur visi tie žmonės, bet mes ten eidavom dėl vaidinimo, nes ten eidavo visos manikėnės ir visi ir visi. Ir aš turėjau, aišku, telefoną ir toks buvo Gibonas, vienas iš kriminalinio pasaulio veikėjų. Jis irgi turėjo telefoną, tas telefonas buvo kaip lyta, buvo labai sunkus ir aš turėjau tą telefoną irgi. Nežinau, kam jis man buvo reikalinga, kaip dabar atsimenu, tokia mano draugė iš Skandinavijos informacijos centro, Rita šiandien atsinai dirbo su kažkuo ir sako, tau reikia būtinai iš to telefono. Okay. Ir taip atsirado tas mobilus telefonas. Aš žinau, kad pasaulyje dabar populiarėja tokia mada, ypač tarp žmonių, kurie gali savo tai leisti, jie atsisako mobilaus telefono ir turi žmogų paskirtą bendravimui su išoriniu pasauliu. Taip, ir... Ar tu gali savo tai leisti? Nu, aš tai pavyzdžiui labai norėčiau, bet, nu, žinokit, aš vieną dalyką pasakysiu. Kaip man skambina nepažįstamas numeris, aš niekados neatsiliepiu. Ok. Todėl, kad aš to streso, aš kaip buvau studentas, aš ten, oi, laba diena, čia mums iš 15 min, laba diena, čia iš Stiliaus, laba diena, čia iš Delfio, mums reikia. Ta. Nepažįstamas numeris, atsiprašau, SMS ir kas man rašo. Ok. Tada viskas, tada nueina tas garas ir viskas, žinai, ir gal, kodėl aš turiu stresuoti, gal jie stresuoja, nes jiems skambina, jie man skambina, jie manęs reikia, ne man jų reikia. Ir tu supranti, kai tu tą susidėlioji, gyvenimas daug gražesnis ir tas telefonas, žinok, pasidaro tada kažkoks fainas, kada tu gali paskambinti kur nori, ten įsidėti nuotrauką, kada nori. Tada tu įvaldai. Taip, vat labai sunku, jis tave labai paima, jis, tai kaip, jis tave suspaudžia kaip robotas ir nepaleidžia savo apkabinimuose. Ok. Aš žinau, kad tavo istorijose ir šiaip socialiniai erdvėj labai viešai yra matoma mama. Kada jinai atsirado visame šitame reikale ir ar reikėjo ją supažindinti su to pasauliu? Žiūrėkit, mama... Aš pats to pasaulio nelabai žinau, aš galiu jums prisipažinti. Okay. Aš tai, ką išmoksiu, tai išmokstu. Bet aš tik tai žinau, kad vyresnio amžiaus žmonės, jeigu jie bando su tuo telefonu kažkokius tai dalykus, tai reiškia dar ne visai goodbye viso gero. Supranta, tada dar kažkaip ten smegeninė ta kaip ten Herkulius Poirot sako, pilkosios ląstelės ten dirba. Taip. Ne? Nu ir ką jūs galvojat? Mano mama turi Instagramą, aišku, ten gal, nežinau, 100 kažkiek ten tų sekėjų, nes tik tai, kai aš atvažiuoju, jai išmokinu įdėti, kaip nuotrauką įdėti. Okay. Ir tuo momentu jinai žino, bet jinai paskui pamiršta. Tai labai malonu, bet jinai turi stilių, Lietuvos rytą, Delfi, jinai viską 6 valandą ryto, jinai jau viską žino ir jau man atraportuoja, kaip ten aš skaičiau, aš mačiau, aš jinai buvo įdėta, gražiai atrodė, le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 l
mėgstu. Mhm.
negaliu sakyti, aišku, nepatogų moterų amžius, žinai, niekados nesakomas. Šiaip puikiai nesvarbu, atrodo. Nesvarbu, jinai puikiai atrodo, viską šitą žinau. Bet supranti, 80 metų kitiems žmonės, kiti žmonės nelabai jau moka elgtis iš vis. Tai. O jinai taip, aš pirksiu tą telefoną, kur dideli skaičiai, kur aš gerai matau, jinai ten žinutės pasididinus. Šaunuolė, aš galiu pasakyti. Ir mama, nu, žiūrėkit. Mes visą laiką kažkaip, žinai, būna jaunystė, aitin tėvai, maišo ten kažką ir taip toliau. Bet mes turim vieną dalyką nepamiršti. Gyvenimas ir laikas taip greit bėga, kad, kad supranti, mes niekados nežinom, kiek mes būsim su tais tėvais. Taip, branginti reikia kiekvieną. Ir žinokit, kartais galvoju, aitin tėvų nereikia, gal kažkur nereikia. O iš tikrųjų tai reikia. Ir labai jokinga būna. Taip. Dabar esame... Tu, vat kaip dabar, va netikėta situacija, tai su mama kartais žino, kad atsitinka to, kas netikėta situacija, ir taip sueina, kad tu galvoji, ačiū Dievui, kad buvo mama ar kas nors. Taip, taip, taip. Ir aš labai džiaugiuosi, ir pavyzdžiui, žinai, kaip kiti taip mėgsta, oi, dabar jau, žinai, jau Juozas čia padarė, jau tą madą mama smilėt, žinai, aš niekados nepadariau tos mados. Bet supranti, ką aš labai džiaugiuosi vis dėl to, kad geras pavyzdys užkrečiamas. Taip. Ne tik mamai nupirkti vepalus per kalėdas ar ten kažką tai. Šiaip, vat supranti, vat šiaip. Aš dabar va penktadienį važiuosiu pas mamą, nuo lapkričio mėnesį nemačiau mamos. Kiekvieną dieną telefonu, kiekvieną dieną pasiskambiname ten ir gyvai, ir mama moka jau paspausti, kad aš ją matyčiau, ir mane matytų, ir žvengiam, ir visa kita. Bet aš nemačiau, nes kad negalima, tai negalima, tai supranti, o kai tu sakai, vat, galima, kad telefoną kažkas tai už tave turėtų, ar ne? Taip. Tai aš, pavyzdžiui, nevairuoju mašinos, tai aš turiu vairuotoją. Tai vairuotojas negali važiuoti, aš galiu važiuoti į Kauną pas mamą, arba nes ten mano būtas iš tikrųjų mama gyvena. Bet vairuotojas. Arba į Palangą, bet vairuotojas ne. Ir supranti, ir tokia, nu, aišku, ta korona pridarė čia daug visokių įdomių dalykų, bet... Labai pasilgau ir jau laukiu to penktadienio, kaip nežinau. Ko. O tai kaip tu įsivaizduoji, vat scenarijus dabar atvažiuoji, veši kažką, ar tu manai, kad tavęs užteks, kad atvažiuoji? Nes čia vėl patarimas tiem, kad žiūri, galvoju, kad reikia ypatingai nustebinti. Jie prisikaupė dovanų, kad aš tau nemoku pasakyti. Fūros reikės? Ir kalėdė, ne, nereikės, ne, bet žinai, tos fūros gali pradovanot briliantą, nereikės jokios fūros. Šiaip tai reikės. Supranti, šlamšto, tai didžiulės fūros, supranti, o gerų dalykų. Ne, žodžiu, ne, nu kažkokių mielų dalykų, kurių jai reikėjo, pavyzdžiui. Okay. Jai ten reikėjo kažko, jai ten reikėjo to, nu, ten, nu, žodžiu, labai pasilgau. O, aš matau tavo kise, yra. Žiauriai, pirmiausia, pasilgau mamos valgių, supranti, nes, nu, nu vis tiek, kiekviena mama savo vaikui turbūt skaniausiai padaro. Ir iš vis, kiekviena mama skaniausiai daro. Taip. Aš negaliu pasakyti, kad tau skaniausiai mamos blynai ten ar kotletai ir man lygiai taip pat, supranti. Ir net pats tas faktas. Taip. Bet tiesiog, kad tau specialiai daro kažkoks tai žmogus. Vidurį nakties, jeigu reikia. Visada. Taip. Galbūt ar broduką, gal tu suvalgiai, gal tau reikia, žinai. Labai žavu. Jo, žinai, žodžiu, nu, aš manau, kad aš ne vienas. Čia toksai, kur negalėjo pas mamą nuvažiuoti daug žmonių ir labai daug skaudžių istorijų. Vat iš klientų žinau, kad ateina, kad, pavyzdžiui, mama atsidūrė su korona ligoninėje ir tu negali net pas ją pamatyti, nepaeiti. Mhm. Ir kai kurie net ir palaidojo, tas yra visiškai tragedija. Aš tiesiog, aš nežinau kaip. Todėl, kad aš mamai sakiau, tu sėdėsi namuose kaip kalėjime, niekur nei. Aš tave linksmėsiu ir taip toliau. Bet mano mama ne iš tų, žinai, jis sako, aš negaliu sėdėti, jinai apsirė. Rengia šiltai, jinai nueina iki soboro laisvės alėje atgal, jinai padaro savo 2 kilometrus, kad nesustinktų jai kojas ir taip toliau. O, kaunėti, jinai turi pasidažyti, jinai turi sukti plaukus. Ir reikia to ritualo, jo viso to išėjimo. Ir... Nepamirškit, Kaunas vis dėlto buržuazinis miestas, visos moteris ir dar mano mama iš tos senos, kaip sakant, užraugimo seno. Aha. Kur jinai į miestą negali išeiti, nepasuktais plaukais, nepasipudravus, neprisidažius, neužsidėjus auskarų ir pilno marafeto. Aha. Jinai negali, jinai iš šiukšlių negali išnešti taip, kaip turi būti Kauno ponis. Čia yra labai panašiai mano mama. Gerai, tai aš galvoju, kad va dabar, taip gražiai kalbant apie mamas, čia bus tikrai, jei mano mamai bus labai netikėtas dalykas, paskambinkim... Kaip mamos vardas, aš nežinau. Rima. Rima, okei. Okay. Taip, Rima, tai paskambins Juozas Statkevičius mano mamai Rimai, kuri šiuo metu yra Vokietijoje. Ir nežinau, paklauskim elementaraus klausimo, kas yra Vokietijos sostinė. Jau manau, jei bus pakankamas iššūkis, kai supras, kad skambina tikrai Juozas Statkevičius, o ne koks nors aktorius. Kodėl mes turim, kokią sostinę? Kas ten žino, kokią sostinę? Kas, Berlynas? Hamburgas? Berlynas, jo. Bet jeigu išeis iš kalbos, tai išeis, bet man bus labai įdomu išgirsti, kuo čia viskas baigsis, nes, nu, taip dar nėra buvę. Mes pasiruošę, ar ne? Taip. Gerai.
Taip, aš paleidžiu. Skambutis įjungtas, prašau. Ar atsilieps? Taip, mama Rima. Šiaip turėtų atsiliepti. Sūnui visada pakelia ragelį. Gerai. Alio. Alio, labą dieną, ponė Rima. Čia jūs trukdo Juozas Statkevičius. O kas čia jums dėl tokio dievulio? Čia Juozas Statkevičius, ne dievulis. Sėdžiu pas jūsų sūnų laidoje. Ir supranta, čia visokie skambučiai turi būti mamoma. Kadangi kalba išėjo apie mamas, tai dabar ir plepam. Ir nusprendėm paskambinti jums. Ką jūs darot, pasakykit dabar? Skaitau knygą. Nu, šaunuolė, klausyk, o Jezu, mes aš bijau, galvoju, gal jūs kokioj pirtį, ar ten plaukus sukat, ar kur nors restorane sėdit, ką aš žinau. Atsiprašom, kad mes jūs trukdom, bet mum nu, visai netikėtas dalykas čia gavosi. Labai malonu susipažinti pirmiausia. Ir, aš, ir labai, labai, ir labai, labai ponė... Karštis išpylė, oi. Žiūrėkit, jokio karščio nėra. Žiūrėkit, dar pavasaris, dar karščio jokio nėra. Bet labai, labai malonu susipažinti, nes supranti, visą laiką žiūriu, ką jūsų sūnus daro, o dabar dar ir su mama susipažinau. Tai irgi nemalonumas. Ir jums be galo pavydžiu, kad jūs sėdit Vokietijoje. Dieve mano, kad būt kokiu paukšteliu, tai atskristume mygo mes pas jūs. Bavarijoje, žinokit, pas mane sniego... Vaje, tai neįdomu tada. Tada nelabai įdomu. Mes jau čia šalikėlių šilkinius klaistom. Jau sėdim pavasarį su lėmenėm, jau nenorim nieko rengtis, o pas jūs sniegas. Nu nieko. Tai atvažiuokit pas mus, jau pas mus greičiau pavasaris užsakytas. Žiūrėkit, netrukdau jūsų, skaitykit gero skaitimo, malonaus ir perdodu jūsų sūnų, nes irgi matyt pasilgus esat. Tuoj pat duodu. Ačiū. Nu, va, pašnekėjom. Mamuko, labas. Labas. Tai čia tikrai buvo Juozas Statkevičius. Aš pažinau. Ai, labai gerai, labai gerai. Klausyk, tau tikrai ten dabar turbūt ir karštis išmušė ir pulsas yra pakilęs, ar ne? Nieko nenervuok taip, mamos, duok atsigalvą. Taip, viskas yra pakilę, kas gali pakilę. Labai gerai, labai gerai, labai gerai. Tai, nes mes tikrai čia taip gražiai kalbėjom, žinai, Juozas savo mamos pasilgęs nuo lapčio nematęs, aš irgi primėčiau, kad panašus laikas buvo, tai dabar čia taip ir lenktyniausiam truputį, kuris, nors Juozas pirmiau pamatys, jau penktadienį man dar reikia palaukti. Pasilgau labai. Ačiū labai, ačiū jums abiem. Laikykitės, laikykitės ir mes apkabinam. Taip. Dviesa su Juozu atkabinam tada, taip, realiai dabar, vat. Taip, sėkmė. Sėkmės ir jums, ir jums. Iki. Wow. Nu, mama palaimė. Wow, mama dabar bus devintam dangui. Aš tau, tikrai. Va, čia ir yra gyvenimo malonumas. Čia yra gyvenimas, žavesys. Čia yra smagu, tiesa. Čia yra, net aš pats dabar negaliu to patikėti. Bet nes mama, aš žinau, įsivaizduok, sėdi, skaito, dabar jau eis arbatas, kokias dalykas. Ne, jis dabar sėdės ir negalės suvokti, kas čia nutiko. Nes kai tu sakei, kad ne dievas, jei, žinok, su statusu, man atrodo, yra panašu. Tu tikrai esi didžiulis žmogus. Ir man tai šventė, kad tu atėjai ir dar mes taip viską šiandien darom. Mes naujoviškai darom. Labai gerai. Mes nauja mada. Tai draugai, ką, aš gavau Juozo asistentės Živilis telefono numerį. Dabar mes bandysim pažiūrėti, kiek per tą vieną minutę Juozui Statkevičiui pavyks alieso būdu sužaisdus žodžiu atspėti. Tai tau reikia sakyti užuominas. Taip. O Živiliai reikia spėlioti, gerai? Ką taip, pasakyk, Jėzų, nesusigaudau. Čia yra žodžiai, aš, taip. Nu, kadangi kitokia laida gerai, aš taip. Parodysiu tau anksčiau, yra žodžiai, ir reikia apibūdinti tą žodį, nepasakant šaknies ir taip toliau. Negali sakyti, ant medžių auga, turi būti neįvardyjama, ne viena ta žodžio detalė, apibūdinant tą žodį. Ir per vieną minutę man įdomu, kiek pavyks įveikti. Pabandom? Labai, labai mažai, pabandom. Pabandom, gerai, aš jau skambinu. Garsakalbis jungtas, Živilė, malonu susipažinti. Jie bus nežinomas. Žodžiu, kaip reikia pasakyti, medžių lapai? Ne, reikia pasakyti, nepasakant, kad tai medžių lapai. Supratau. Živiličką, nuklausyk ir tu dabar dailos šitos laidos dalyviai, įsivaizduok. Tai nepadėk ragelio.
Nepadėk ragelio. Ir dabar yra supranti tokie dalykai. Aš tau turiu pasakyti keletą dalykų. Nebijok. Šitą keletą dalykų, kad tu iškart pasakytum, kas tai yra, supranti. Tai jau galima pradėti dabar. Galima. Klausyk, šitą Živilišką, kai tu dedi šitą, aš tavęs visą laiką prašau, kaip tu dedi į faksą, ką tu dedi, pasakyk? Į tavo tą printerį. Ką tu dedi, pasakyk, pastovi, krūvą didelę, visą laiką liepiu tau pirkt. Popieriaus. Va, bet iš ko padaryta, pasakyk? Celiuliozė, nu okei, medžių lapai. Skaityk gerai, okei. Okei, dabar klausyk šitą turi, nuspėti vieną... Metų laikas, klausyk. Nu, tau du būna metų laikai. Tau būna arba karšta, arba šalta. Tai tas, kada šalta, koks tai tau būna? Labai durnas klausimas ir labai vaikiškai. Mes kaip vaikų darželį. Sakyk žiema, čort pabirį. Živilė, tu per komplikuotai viską žiūri. Visą laiką rūdienį būna labai karšta. Pasirodo rūdienį. Kaip, teisingai. Okay. O čiaunuolė, teisingai. Šaltą pavasarį, kada mažiau klientų, ar ne, Živylė, taip ar supratau? Teisingai, bravo, šaunu. Gerai, toliau, dabar, žinai ką, žiūrėk, aš tau pasakysiu vienu žodį, tu iškart suprasi, ką mes mėgstam matuotis pas Laurą visada? Žiedus, brylikus, teisingai. O dar buvo, supranti, tokie dalykai, tokios paslovico, nu, tokie, žinai, vaikų žaidimai apie saugusius. Pavyzdžiui, sakydavo, sakyk rožė, tavo tėvas ten tą drožė. O sakyk, kitas kokia gėlė yra? Rožė, tai žinai, kad rožė. O tulpė? Išdegau tau. Tulpė, turim ir tulpė. Toliau? Man įdomu, kiek laiko viskas truks, tęsim. Gerai, dabar žiūrėk dar vienas toks klausimas. Supranti, moksliukai visą laiką būna tokie moksliukai, supranti, ir būna atlapuose, bent jau tarybiniais laikais būdavo toks paukštelis tokiam, žinai, išpūstom akim. Kas tai do paukštis? Pelėda. Apuokas, labai gerai, tinka. Taip, kai tu nusiplauni rankas vat, po visokių koronų, kad neužsigrėsim, su kuo tu šluostaisi? Šaunuolė, dieve mano, kaip tu moki viską. Gerai, o žiūrėk, kad tavo holivudinė šipsena būtų ryškesnė ne tik. Ryškesnė lūpdažį uždažį, kad dantis baltesnė atrodytų, bet ką tu dar darai, kad jie būtų baltesnė? Ir dėl higienos, aišku, kad nes visokie kvapai iš šaktų neįtų. Valausi dantis. Šaunuolė, gal ir 15 kartų, nebūtina viską išduoti. Mhm. Taip, dabar paskutinis, nu ką tu darai duše, kaip maudaisi? Dainuoji, ar ne? Norėjau sakyti, dainuoju. Tai labai gerai, kad nepasakai nieko kito. Gerai, gerai. Bet galvoju gėdą kažkaip sakyti, nes meška užlipo. Nieko, tokio, žinok, tokiom meškom per mamą apdovanojimus daug tokių meškų pamatysim. Labai gerai. Mes turim, aš norėčiau pabendrauti su Živilė, Juozai dabar. Jo, viskas minutė baigėsi. Mes turim, ne tai, kad minutė baigėsi, mes jau 3 minutes čia trunkam. Man buvo įdomu pažiūrėti, kiek užtruks 10 žodžių veikti, bet mes ties 8 beje rekordinių žodžių mūsų laidoj sustojom. Živilė, labas, mano vardas Timūras. Labas. Živilė, tu man dabar paaiškink, brangioji, ar planuotai, ar ne, nutiko tai, kad Juozas pas mane laido šiandien yra be telefono. Taip, aišku, kad be. Čia ne pirmas kartas. Rimtai. Dažnai būna. Gerai. Nes nepaklausiau, ar turi raktus ir cigarečių pakelį ir telefoną. Supratau. Čia trys dalykai. Jo, tas gyvybės krepšelis, tas vadinamas, ne? Labai gerai. Živilė, man labai smagu su tavim susipažinti ir buvo labai malonu. Ačiū. Geros dienos tau, iki. Nuostabu. Čia buvo 3 minutės džiaugsmo ir neskubėjimo niekur. Visos taisyklės buvo sulaužytos. Tam čia yra Juozas Atkevičius. Nauja mada. Aš dabar sugalvoju paskutinį triuką ir užduoti tau. Paskambinkim tavo mamai. Taip. Bet tavo penktadienio atvažiavimą mes pagerinsim tuo, jog tu sakysi mamai, jog tu atvažiuoji ne vienas. Gerai. Tave atlydės Gitanas Nausėda.
Gerai. Man įdomu, kaip jinai sureaguos. Gerai, jinai turės ją įtikinti, bet neišido, kad filmuoja gerai, kad viskas yra iš tikrųjų. Man įdomu, kaip tavo mama reaguos, ar jinai irgi puls plauti namus ir ten, žinai, langus visus eiti valyti. Man įdomu, kokia bus reakcija. Pabandom? Pabandom. Pabandom, gerai. Telefoniniai sukčiai dabar. Draugai, šiandien ypatinga laida su Juozu Statkevičiu vis dar tęsiasi ir dabar mes sužaisim telefoninius sukčius. Juozas skambins savo mamai, pas ją beje ruošiasi atvažiuoti jau visai netrukus ir mama žino, kad Juozas atvažiuoja, bet kadangi užduotis yra telefoniniai sukčiai, Juozas sakys jo, kad atvažiuoja ne vienas, o su prezidentu Gitanu Nausėda, nes jis norėtų. Nelabai patikės, bet nesvarbu. Bet sakyk, nu, vat, kad čia yra iš tikrųjų. Mums reikia, kad jinai patikėtų ir pažiūrėsim, kaip mama reaguos, ar irgi puls kaip visos mamos tvarkyti namų ir gražiausią savo suknelės į valyklą nešti. Net neįsivaizduoju. Mama greičiau nusikeiks, negu puls. Labai gerai, labai gerai. Jeigu tik tai pavyks, prašom, telefonas yra, žiūrėk, aš paspaudžiu skambinti, garsiakalbės, važiuojam. Neišsiduokim, kad filmuojam. Gerai. Beje, nežinomas numeris. Ar jinai kelia nežinomai? Turėtų. Gerai. Please, prašau. Labai noriu, kad pakeltų. Čia tai būtų gerai. Jinai kaip tik šiandien buvo pas gydytoją. Aš nežinau, kur jinai dabar čia valkios. Alio, alio, mamulinka. Skambinu ne iš savo telefono, žinok, mano nusėdo telefonas, tai klausyk, mama, aš atvažiuoju, žinok, į namus, bet su svečiu, su Gitanu Nausėda atvažiuoju pas į svečius, tai taip, kad prašau pasiruošti. Ką, su kuo atvažiuoju? Su... Nu, mama, gerai, čia buvo televizijos laida, dabar va, ką tu šneki, viską mes filmuojam. Tai taip, kad visai nelauki Gitano Nausėdos Kaune, tik manęs. Jei, bravo, kokia nerealizacija. Oi, aš galiu pakalbėti su mama. Palauk, jinai padėjo ragelį. Padėjo ragelį, o ne. Nepadėjau. Ai, viskas palauk, gerai, labai gerai. Palauk, palauk. Labą dieną, gerbiamoji, mano vardas yra Timūras. Labai malonu, žinau, matau per televizorą. Jūs rimtai, mes jau pažįstami taip išeina. Labai malonu susipažinti. Aš jūs stebiu labai. Oi, nu man žinokit, čia yra meilės strėlė į širdį. Kaip jūs gyvenat? Gerai. Labai gerai. O jūs tikrai nepatikėjot, kad Juozas gali su Gitanu Nausėda atvažiuoti pas jūsų svečius? Nu, ne juokykis, anekdotas čia sensacija visos Lietuvos. Bet su Juozu jūs žinot, kad įmanomi tokie dalykai, ar ne? A, jeigu įmanomi, prašau, lauksiu toj polu kepti keksą. Labai gerai. Keksas yra firminis jūsų desertas, aš suprantu, ar ne, tokiam atvejam? Aišku, jūs žinot, neragavot. Nu, vat neragavau, o įmanoma kada nors kaip nors paragaut to kekso pas jūs? Gerai, duosiu Juozui, kad jum atvežtų. Super. Nu, žinokit, jūs man dar labiau patinkat su jumis taip lengva viską suderinti. O kas čia reiškia, nieko blogo. Super, super. Nu, nereali, mamyte. Labai gerai. Žinai, visada gražiai taip atrodykit, visada aš po saujas labai duosiu. O, Mateo, labai, labai, klausykit, aš jau lydausi dabar tam savo sėdmaišį, man ypatingai smagu. Jūs irgi šiaip man labai patinkat, jūs labai graži, jūs labai stilinga visada, jūs esat pavyzdys visom Lietuvos močiutėm. Aš ją priveržiu. Va, ir Juozas sako, kad čia yra jo nuopelnai, kad jūs tokia stilinga, ar čia tiesa? Ne, aš pati. Fantastika. Va, būtent, kas yra Juozas be jūsų? O nu, kas svorį liepia mesti, man prisipasakok, meškutė, ką? Ką tokio? Svorį, kas mes liepia tau? Niekas. Svorį, kas liepia tau mesti, mešką tu. Svorį, tai reikia numesti, nu korona, taigi valgau ir vaikštau daugiau. Valgau, kaip ir visi mes. Oi, fantastika, labai labai gerai. Kaip Kaune oras, sakykit, pas mus tai saulė pas jūs. Saulutė, labai gerai. Supratau. O klausykit, aš apie jūsų draugės dar norėjau paklausti. Ar draugės jums pavydi tokio sunaus kaip Juozas, ar jau sakė, ai, mums nesigaus vis tiek jau taip? Aišku, pavydi. Labai. Aišku, pavydi.
Labai gerai. O žiūrėkit, Juozo naujausia kolekcija pristatyta. Ar jums suaktyvėjo draugių dėmesys vat, po tokio renginio ar eilinė diena? Tai aišku, padidėjo, iškart vieną nubėgo lėmenę nusipirkti. Jis atrodo kolekcija, kad lėmenė smadoj nulėkė į Aleksoto turgų ir nusipirko lėmenę. Fantastika. Tai iš esmės, tai taip išeina, kad kai jūs išeinat į miestą, į centrą, visos močiutės tada prie lango prisiklijuoja ir žiūri, kas madoja, ne? Kaip jūs manot? Fantastika, fantastika. O dieve, aš jūs tikrai dabar dar labiau įsimylėjau ir norėsiu to pirago kažkaip paragauti, tikrai. Būtinai įduosiu, tikrai iškepsiu ir įduosiu, lėksiu juosai, kad jums atneštų. Oi, fantastika. Būtinai. Labai, labai žavu. Neįlinis keksas, receptas iš Čikagos mano tėtos. Jūs rimtai? Taip. Rimtai. Kurią pažinojo Dantienės mama. Gyveno Damkų mamytė ir tą patį kiek savalgė Adamkienės mamytė su mano teta. O dieve, tai. Čia iš vis yra virš virš. Senovinis tekstas, tikrai. Wow, tai jūs man jau pasakojat, ką man tas Juozas reikalingas. Man su jumis irgi žinokit labai smagu. Aišku. O jūs pas mane į laidą teisite, jeigu reikės? Aš noriu su jumis laidą padaryt. Eikit savo, senu bobu aš atsiminu. Nu jau tik nereikia man čia šitų senų bobų. Klausykit, aš noriu jūsų savo laidoj. Galim padaryti tai ar ne? Ne, jokit. Ne, aš varžausi, žinot. Nu jau. Nu kada jūs varžotės? Aš kiek mačiau jūsų turinio, jūs niekada nesivaržot ir jūs esat, sakau, pavyzdys. Nu su jumis tokį jaunu, tai pradėsiu... Nu, o man bus tas pats su jumis, tai taip abudu ainsim atsisėdę. Taip, nu, mes paderinsim, aš manau, čia pasidaro viskas. Labai buvo malonu, geros jums dienos linkiu. Ačiū jums taip pat. Super, ačiū jums, iki. Wow, wow. Čia yra neįtikėtina laidos pabaigai situacija ir turinys. Viskas gavosi taip, kaip reikia. O, tai visada rizikuok. Čia buvo apie gyvenimo laidą šį kartą. Jokie, ne apie telefonus, hebrid, čia buvo kažkas tokio. Ir telefonai irgi buvo. O, ir telefonai buvo. Ir Žemilka pašnekėjo, ir mama pašnekėjo. Matys, eik, tu kokia nesam. Labai gerai. Prezidentas. Labai gerai. Super. Juozai, laikas uždarinėti man savo laidą, nors aš norėčiau, kad jis dabar tęstosi dar gal iki rytojaus vakaro. Taip linksma buvo. Matai, matai, mama žiūri, mama visus. Neįtikėtina. Simpatiškas, gražus, gerai žiūri į ekrane. O, manau, man bet, bet čia iš tikrųjų man yra didžiulis komplimentas. Čia yra kažkas tokio. Kažkas tikrai. Aš manau, kad vis dėlto, žinok, nieks paprastai nebūna. Yra žmonių, kurie supranti tikrai labai kinogeniški, yra, kurie moka gerai plepėti. Nu, iš tikrųjų, ne per daugiausia tokių žmonių. O. Taip, kad čia aš tau ne, žinai, aš tau irgi galiu pasakyti. Aš irgi ne iš tų, kur aš čia, žinai, va tai va pakvietė, aš einu visur. Tu irgi žiūri, kad tau patiktų, kad tu matai, kad fai, žinai, pažiūrėjai, nepažiūrėjai ten laidos, bet tu, o faina, nu ir faina. Ok. Juozai, ar tai, ko tikėjais ir buvo taip, man, aš dar siklausiu to paties, nes labai gražu girdėti man. Ar nenuvylė patirtis tavęs pas mane laidoj daug paskambinti, kur skambinom iš mano telefono? Žiūrėk, jeigu tu kažką eini ir darai, nu, tai tu visą laiką galvoji, kad būtų gerai, kad pasisektų ir man atrodo, kad mums puikiausiai pasisekė ir be to nelemto telefono. Taip, fantastika, kad... fantastika. Tai žinokit, mes išjungiam kameras ir aš net nebejoju, kad su Juozu mes niekur iš čia neišeisim. Čia yra per daug gerai. Čia labai smagu sėdėti. Per daug gerai. Tai, dar sikeli, labai ačiū. Ačiū tau. Noriu ačiū padėkoti. Tau labai, tikrai, labai, čia aš taip, labai, aš taip turėčiau netgi daryti. Juozai, linkiu didžiausios sėkmės visose projektuose. Jeigu galėsiu ko padėti, prašau kreiptis. Tai jau tu jau man jau padėjai. No, ačiū labai, super. Labai. Sėkmės visiems, likit su TV kanalu. Ate. Drew Beauty – protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty – Wise Unisex – jai ir jam.